jų ne užkulisius, bet prieigas. Šiandien mes kalbėsime apie tai, ką reiškia būti moterim sporte ir šį pokalbį diskusiją įkvėpia filmas Kovotojos ir šį filmą galite pamatyti iki spalio 31 dienos virtualioje kino salėje nepatogus.lt. Ir man labai smagu, jog šiandien kartu būtent šią temą narplios pasakos dalysis patirtimis Margarita Jankauskaitė, lygių galimybių plėtros centro ekspertė. Labą dieną. Labą dieną. Taip pat buvusi profesionali plaukikė, olimpinė čempionė Rūta Meilutytė. Labas, Rūta. Labas. Ir menininkė, muitai kovotoja mėgėja Marija Nemčenko. Labas, Marija. Labas. Tai turbūt pradėčiau nuo olimpinių žaidynių, šių metinių olimpinių žaidynių, kuriuose buvo kalbama ir jos įėjo į istoriją ir ne tik dėl to, jog jų laukiame dvejus metus, bet dar ir dėl to, jog buvo pirmosios olimpinės žaidynės lyčių aspektu lygios olimpiados vardo turėtojas. Tai atitinkamai 48,8% moterų sportininkių dalyvavo ir 51,2% vyrų sportininkų. Žinoma, visada skaičiai lieka skaičiais, kaip yra iš tikrųjų, tikrai šiandien pakalbėsime. Ir kitas dalykas, turbūt šiais metais nuskambėjo labai plačiai tai, jog Vokietijos ir Norvegijos sportininkės boikotavo aptemtas ir kūną atidengiančias uniformas. Dėja jos gavo baudas už tai, jog boikotavo, o šešioms bėgikėms tarptautinis olimpinis komitetas apskritai neleido varžytis, vien dėl to, jog jų kūnas gamino per didelį kiekį testosterono. Na ir žinoma, šie praėjusie metai ir dar keli metai vis garsiau kalbama apie seksualinį priekabiavimą apskritai visoje sporto industrijoje. Todėl šių metų festivalyje iš tiesų šitas klausimas, ar tikrai lygus moterų ir vyrų olimpiečių skaičius simbolizuoja, kad sporte esame lygus, keliamas garsiai šiais metais ir ne tik filmas bus rodomas, bet ir šis pokalbis, tikiu, bus pakankamai žiūrimas. Tad klausiu, greičiausiai pradėti norėčiau nuo Margarita jūsų, ar būtent procentais, bet kokia yra apskritai olimpinių žaidynių kilmė? Ar verta tikėtis greito pokyčio žaidynėse, kurios istoriškai berods nebuvo apie lyčių lygybę? Na taip, istoriškai nebuvo apie lyčių lygybę, tai jeigu imsime ten dar antikos laikus, tai moteris apskritai dalyvauti negalėjo. Kai jos buvo atgaivintos 19 amžiaus pabaigoje, moteris dalyvauti irgi negalėjo. Ir mes galbūt apskritai turėtume prisiminti, kad sportas, kaip nu, ypatingai tas profesionalusis sportas, komandinis sportas, jisai buvo 19 amžiaus pabaigoje apskritai formuojamas kaip tokia, nu, kaip toks projektas, jeigu galim pasakyti, socialinis, kurio tikslas buvo pabrėžti baltojo heteroseksualaus viduriniosios klasės vyro išskirtinumą. Tai istoriškai mes žiūrime, matome, kad savo kelią turėjo nueiti juodaodžiai vyrai, kad būtų pripažinti sporte, tuomet homoseksualus vyrai, kad jie būtų pripažinti, ir moterims irgi tas kelias nebuvo labai lengvas, tarkim, Jungtinės Amerikos valstijose universitetai įstatymiškai buvo uždrausta moterims dalyvauti bet kokioje nu, komandinėme sporte, kur, sakykime, vyrai kaip tik buvo skatinami, net gauna specialias stipendijas tam, kad nu, mokėsi prastai, bet geras sportininkas, nu, tai va ten kokio nors koledžio ir universitetą žiūrėk ir pabaigė. Va, tai čia yra tokios ištakos viso to. Ir tuomet mes matome, kad, nu, aš tai sakyčiau, kad šiais laikais mes va, turime tą struktūrą, kuris savo ištokomis, jinai tikrai nebuvo nei apie lyčių lygybę, nei apie jokias kitas lygybės. Nu ir tarsi po truputį yra mėginama atsikovoti tą teritoriją. Ir matome, kad vat, kiek jau laiko praėjo, dabar čia taip jėterį, nerizikuosiu greitai suskaičiuotų metų, bet jau virš 100 metų reiškia praeina, mes pasiekėm skaitinę lyčių lygybę. Nu ten tas jau taip vadinama tą lyčių balanso riba, jau ten nu, beveik 50-50 gaunasi. Bet aš manau, kad jau mūsų laikais čia jau nebėra rodiklis. Mes turime žiūrėti iš esmės, ar iš esmės moteris ir vyrai kaip sportininkai turi vienodas galimybės. Mes turime kalbėti apie honorarus, mes turime kalbėti apie tai, kad nu, sportininkas yra žmogus, kuris tai nėra vien tik sportas, net yra tavo gyvenimas, tai yra šeiminis, pavyzdžiui, gyvenimas. Moteris gimdo vaikus,
jaunos moteris dažniausiai turi mažus vaikus, ar yra sudaromos sąlygos to moterims nu, dalyvauti tokioj labai svarbioj, sakykime, jų karjeros nu, to veikloj, nežinau, tokiam įvykyje, ne, ir tuo pačiu nejausti kažkokios frustracijos dėl to, kad nu, kažkaip nu, iššūkių visokių ten kyla namuose ir taip toliau ir taip toliau. Ar tos moteris jaučiasi saugios? Nu, tai jeigu mes keliame seksualinio priekabiavimo klausimus, tai mes turime suprasti, kad tai yra labai rimti dalykai, nes, reiškia, tu nesi saugi aplinkoj, ten, nežinau, tu priklausai nuo trenerio, nuo kažkokių kitų žmonių, kur, žinomis, tavo visa karjera nuo to priklauso ir tu dar rizikuoji nu, susidurti su tokiais dalykais, kur mes jau dabar žinome, kad seksualinis priekabiavimas tai yra viena iš smurto lyties pagrindo formų. Kad jinai palieka labai ilgalaikės, neigiamus pėdsakus, kad tai atima daug psichologinės energijos. Aš neįsivaizduoju, kaip tu gali ir seksualinį priekabiavimą patirti ir dar iš tavęs reiškia reikalavimą kažkokių tai rezultatų turėti. Ir mes čia galėtumėm daug tokių klausimų kelti. Ir čia gal tos moteris, kurios nu, faktiškai to užsiima, galėtų ir labiau praplėsti šitą problematiką. Tai tik tai noriu nu, ties tuo, kad skaičiai yra visą laiką gerai. Na, skaičiai yra ta simbolika, kuri kažkaip tai, nu, bent jau kažką tai priverčia vat, pagalvoti, kad nu gerai, paieškokim tų moterų, įtraukim tas komandas, nes šiaip tai iš viso turbūt niekas neišjudėtų. Tai aš kaip ir manau, kad gerai, kad tas olimpinis komitetas spūstelna šiek tiek, tai pasako, važiūrėkit, nu, vat, padarėt tą 50-50, kodėl kitose srityse negali, iš principo gali tą padaryti. Bet dar kartą pasakysiu, jau gyvena 21 amžiuje, šito negana ir mes turime eiti gilyn ir žiūrėti, nu, tuos platesnius kampus, kuriuos, aš manau, mes dar paliesime šitoje diskusijoje. Tikrai taip. Ir kitas momentas, ką aš minėjau čia ilgoj savo prakalboj į mūsų pokalbį, įgimti dalykai, kaip pavyzdžiui, aukštas testosterono kiekis, tavo kūnas natūraliai, tarkim, gamina daugiau testosterono. Tu to nepasirinkai, bet pasirinkai sportuoti ir tu dievini tai, ką tu darai, bet tu esi moteris. Ir staiga tau kažkas, kas formuoja taisyklės, pasako, kad arba tu išsioperuoji tai, kas tau gamina testosteroną, arba kitaip tu negali dalyvauti varžybose, nes gal tu esi jau tose varžybose būsi greitesnė arba sportuosi geriau. Tai kodėl tada kyla klausimas, kodėl vyrams ar ne, mes netikrinam estrogeno, kuris yra per se moteriškas hormonas ir vėlgi ar ne tokie pamatiniai, prigimtiniai mūsų dalykai. Kaip aš sakau, visada yra talentingesnių žmonių. Tai kodėl mes čia staiga užbraukiam ir vat, šešios aukšto lygio sportininkės, joms buvo užvertos duris į galimybę dalyvauti išsvajotojų olimpiadoje. Tikiu, kad išsvajota. Aš manau, kad čia mes dar tada turėtume eiti truputį giliau ir kalbėti apie tai, kad mes gyvename visuomenėje, kur yra suformuota tokia lyčių tvarka, kuri vat, yra binarinė, reiškia. Arba vyras, arba moteris, labai aiškiai takoskyra. Ir vėl, ką noriu akcentuoti, tai yra kultūrinis konstruktas. Nes jeigu mes žiūrime į žmonės, mes turėtume juos matyti kaip skalę, kur, nu taip ten, nu kažkokie ten ribiniai tie bus vienai, bet didžioji masė, tai yra, nu čia yra didelė įvairovė, ta prasme, ir estrogenas, ir testosteronas yra, ir moteris, ir vyro organizme. Amžiui bėgant, šitie hormonai, jų proporcija keičiasi. Ir kas pasakė, kad va toks va kiekis, tai va čia va yra moteris, o va toks va kiekis tai yra vyras. Tai yra kažkoks tai, nu gerai, tai kažkokia vidutinė, sakykime, ten kažkoks tai išvesta skaičius. Bet tai nereiškia, kad imant kiekvieną atskirą individą, tai bus teisinga. Tai tada, jeigu mes jau šitaip žiūrim, tai tada ne moterų vyrų sportas, o va, nu kai ten, aš nežinau, kad tas testosteronas skaičiuojamas ten miligramais, mililitrais ar dar kažko, tai, nu, bet nuo tokios ribos, tai va čia šitie čia sportuoja, dabar čia šitie čia, tai aš nežinau, gal ten mes turėsime 10 kažkokių kategorijų, kur bus pagal testosteroną, nu, tarkim, išskaičiuota. Tai tada tiesiog keiskime tuos tą požiūrį, nes man atrodo, čia va irgi yra toks tarsi, skaičius jau ten, reiškia, 50-50 jau, bet vat tai, apie ką jūs šnekat, tai yra tas mūsų atsivinti tą tokią seną logiką, pagal ką mes vertinam. Ir apskritai, reiškia, tas supriešinimas vyrų moterų sporto. Kodėl, pavyzdžiui, nejudėti tą linkmę, kad mes turime, jeigu komandiniai kažkokie dalykai, žaiskime mišriomis komandomis. Tegu tas taikos simbolis bus ne vien tik tai, kad, nu, vat šalis suvažiuoja, čia dabar sportuoja, čia dabar jau labai mes čia tą, reiškia, apie tai, ką šnekam, kažkaip tai taip. Nu, bet įrodykim, kad va, mes kaip žmonės, va, mes mišriomis komandomis, mes demonstruojame kažkokį solidarumą, mes
džiaugiamės tuo, ką darom. Tai čia daug tokių yra klausimų, kurios galima būtų kelti iš esmės, kaip galėtų būti keičiamas požiūris į sportą. Nes, pavyzdžiui, mano patirtis rodo, o aš tam lyčių lygybės klausimais jau apie 20 metų dirbu, kad kalbėti apie lyčių lygybę sporto kontekste tai yra pats didžiausias iššūkis. Jisai didesnis netgi jau lyginant, pavyzdžiui, su politiniu atstovavimu. Nes žmonės su viskuo sutinka, kad gali būti lyčių lygybė ir darbo rinko, ir ten vaikų priežiūro, ir politiniam atstovavimu. Bet jeigu tu tik palieti sporto klausimą, viskas, visi gula kryžium, kad nu negali čia būti lyčių lygybės nors tu ką. Ne. Tai va, tai čia iš tikrųjų yra tokia labai, labai jautri tema. Bet aš norėjau pridurti, man atrodo, čia kitas klausimas iškyla, kaip mes suvokiam moterį ir man atrodo, dėl to sportas yra taip matomas kaip vyriška kategorija, nes mes moterį suvokiam kaip silpnąją lytį kabučių tarpę ir kaip ir sportas ir nepriklauso moterims, nes jos fiziškai yra nepajėgis, bet kodėl? Vėlgi taip yra dėl to, kad kaip jūs ir kalbėjote, kad iš tikrųjų ko trūksta sportui ir ko trūksta turbūt olimpiniam galbūt suvokime arba šiaip sportui apskritai infrastruktūros moterims sportuoti tam tikrų tyrimų, kaip moteris gali pasiekti aukštesnių rezultatų. Tarkime, netgi jau pasižiūrėtume, kokie yra daryti tyrimai ir apklausos, tai dažniausiai būna apie 20 metų vyrai. Tai pagal tą, tarkime, testavimą, šitie rezultatai yra pritaikomi ir moteriams, ir vyrams, bet moters kūnas veikia visai kitaip. Jos moters kūnui galbūt sporto režimas būtų visai kitoks negu 20-mečiui vyrui. Ir ta prasme, iš to tikėtis aukštų rezultatų yra tiesiog jokinga. Ir ta prasme, nei yra kažkokios paramos struktūros, nei finansinės struktūros, bet kažkodėl moteris turi daug daugiau nešti ant savo pečių ir daug daugiau pasiekti, kad įrodyti irgi, kad jos yra verta sportuoti. Tai yra toksai kaip kažkoks užburtas ratas, kuriame, manau, sukasi moterį sportą. Ir tikrai atstovėti daugiau, kas moteriška, o kas vyriška, na, kad ir ta pati figūra, ar ne, atrodo, kūnas tai tavo, bet vertina tai daugelis. Aš lenkiu prie to, kad na, atletiškas moters kūnas, negaliu sakyti, kad yra na, apipintas kažkokiais įvairiausiais pasakymais, bet tikrai turi visi savo nuomonę, kaip turi atrodyti atletiškas kūnas ir panašiai. Tai Rūta, jūs kaip buvusi profesionali sportininkė, labai labai jautrių laikotarpių, buvote ant podiumo, buvote visuomenės tiesiog blykščių smaigalyje. Ar tuo metu teko na, patirti ir tada tik tai supratot klausti savęs, kas tas, kaip aš atrodau, kodėl čia taip tokie komentarai ir kažkas atėjo iki jūsų tuo metu? Aš pradėjau galbūt užduoti savo tokius klausimus tik tai, kai pradėjau matyti, kad apie tai yra kalbama. Man asmeniškai niekad nebuvo kilę kažkokių klausimų dėl savo kūno, kad jis yra ar geras, ar blogas, ar apskritai vertinti, nebuvau linkus savo kūno. Tačiau, man atsistojus ant podiumo 15, visiškai dar ankstyvoj paauglystėj, sakyčiau, tas dėmesys į kūną nebuvo toks galbūt didelis, galbūt kaip būtų vyresniai moteriai. Bet vėliau pradėjus mano kūnui kisti ir brendimui prasidėjus, vis daugiau ir daugiau susilaukdavau įvairių komentarų ir kad čia formos kažkokios nelabai tinkamos plaukimui arba čia žiūrėk platesni klubai ar krūtinė didesnė jau stabdo ir viskas buvo per tokią prizmę maždaug, kad dabar tu jau tampi moterim, bet yra blogai, nes tu prarandi va čia greitį ir rezultatai gal kės ir panašiai. Tai, bet tai atėjo Rūta iš trenerių lygmens ar iš labiau iš natų, kurie nėra sporte? Ir iš trenerių ateidavo, ir iš šiaip žmonių komentarų, kurie nėra iš sporto aplinkos. Tai, tai tada ir pati pradėjau kreipti labai dėmesį į savo kūną ir pasidarė vis sunkiau jį pačiai priimti ir tais pokyčiais gyventi, kai
toks didžiulis dėmesys buvo kreipiamas į jį. Ir to pačiu, na, jaučiau, kad mano ir treniruočio aplinkoje vat, nebuvo pakankamai kažkokio tokio švietimo, kaip vat, man merginai priimti ir perjūti vat, tokį pokyčių laikotarpį, suprantant, kas vyksta ir kaip, nežinau, ar keis treniruotis, ar kažkaip pobūdžius treniravimuose, bet teko tiesiog varyti per viską sukandus dantis. Grubiuoju būdu. Grubiuoju būdu, nu, prakentėti reikia ir va, gal kažkokią dietą laikytis, ar, nu, kad čia va, nesikeisti tos formos. Tai va, buvo tikrai iššūkių daug. Ar Rūta, psichologai dirba, vat, tarkim, Plimute, kuriame mokėtės ir šituo klausimu, tu turėjai su kažkuo pasikalbėti galimybę ar ne? Turėjau daug vėliau ir galbūt, kai vat, tos psichologo pagalbos ir to švietimo labiausiai reikėjo, jo nebuvo. Ir aplamai pačiam sporte kažkaip vat, pradėjo populiarėti psichologinę pagalbą ir atsiras toks dalykas, kaip pat sporto psichologas ir komandas ir ypač merginam, jau gal net sakyčiau į galą mano karjeros tos ne itin ilgos, bet tie dalykai nebūdo labai sureikšminami. Nu, tu, jeigu stiprus, tai tu atlaikai arba netlaikai ir išeini. Tai, ką Rūta sako, tai aš manau, čia yra tokios platesnės problemos dalis. Tai šiaip mes tą vadiname kultūrinio seksizmo apraišką ir kultūrinis seksizmas, nu, tiem, kas nežino, tai yra bet kokios praktikos, kurios remiasi požiūriu, kad moteris ir tai, kas susijęs su moterim, nėra taip svarbu kaip vyrai ir tai, kas yra susijęs su vyrais. Ir kuo tas pasireiškia, tai, vat, pavyzdžiui, vienas iš apraiškų, nu, ten, neminėsim, kokio, nu, ten smurto, ar ten, reiškia, kažkokių tai įstatymų, kurie nelygias galimybės įtvirtina, bet vienas iš apraiškų tai yra, kuomet mes gyvenam visuomenį, kuri tarsi nemato, kad, vat, yra moterų grupė, kuri turi savitus poreikius. Ir čia galėtų būti, nežinau, mes formuojame kokią nors transporto infrastruktūrą ir visiems atrodo, kad taigi mes visiems tą darom. Mhm. Bet, pavyzdžiui, mes neįvertinam, kad, pavyzdžiui, moterims reikia truputį galbūt kažkokių kitų akcentų, kad stotelė būtų prie poliklinikos, arti mokyklos, arti parduotuvės, arti darželio, nes jos dažniau tą daro, ne? Kad galbūt miestą reikia taip tvarkyti, kad būtų kuo daugiau, nu, kojomis, kaip sakant, pasiekiamų vietų, o ne automobiliais, nes moteris jo šaligatviai platus ir visa kita. Ką mes pradžioj valome? Ar važiuojama dalį, kur važiuoja automobiliai ir dažniausiai važiuoja vyrai? Ar mes pradžioj valome šaligatvius, kur greičiausiai močiutės, mamos su vaikais su vežimėliu stums? Nu, čia yra tokių daug dalykų. Tai pavyzdžiui, čia irgi vyrai 20 metų vat, padarėme tyrimus, viskas visiems taikom. Ir įsivaizduojam, kad mes jau labai rūpiname sportininkais, taip? Arba ten kažkokiu tai vyksta kūno pakeitimu, tai ką mes čia pirmą kartą gyvenime išgirdom, kad vyksta branda ir keičiasi žmogaus organizmas. Nu ne, bet čia yra tiesiog va, tas toksai nematymas, kodėl, nes tai nėra svarbu. Tai nėra reikšminga, kas vyksta su moterimis. Ir nesvarbu, ar tai keistųsi kūnas, ar tai keistųsi tavo gyvenimo būdas, tu sakykime, šeimą sukuri taip, ar dar kažkokiu tai iššūkiu iškyla. Tai nėra svarbu ir dėl to į tai nekreipiama dėmesio, dėl to nedaromi tyrimai, dėl to nepateikiamos reiškia kažkokios tai paslaugos. Ir vat, man tai tas ciniškumas yra toksai, nu tai jeigu stipri, tai išsikapstysi, o jeigu ne, nu tai, nu, tai viso gero. Viso gero. Bus kita. Tai va čia man tokio labai, labai daug tokio cinizmo yra ir aš netgi sakyčiau tas, vėlgi sistemiškai siečiau su tokiu reiškiniu kaip aukų kaltinimas. Tai čia nenoriu sakyti, kad moteris sporte tai yra kažkokios tai aukos, bet aš labiau aplink tai, kad jeigu tau sistemiškai yra daromos kliūtis ir tu su jomis susiduri, tai tada, jeigu tu išsižioji, kad tos kliūtis yra, tai daugmaž tai patirsi susitvarkyk dabar. Vietoj to, kad galvot, ką sistemiškai darom ne taip, kodėl? Nu kodėl va, tos infrastruktūros trūksta? Kodėl staiga paauglės mergaitės nustoja domėti sportu, nors vaikystėje jos būna gal net žvitresnės negu tie patys berniukai. Kas sistemiškai atsitinka, kas netaip yra mūsų visuomeniai? Šitų klausimų mes neužduodam.
Čia man atrodo, ar, aš prašau, prašau. Čia man atrodo, ar toks dalykas yra, kad gal koks visuomenės pasiteisinimas yra būtent iš vyriškos pusės būtų, kad aha, tai ką mums daryti tos tyrimus, ką mums čia investuoti tą infrastruktūrą, jeigu tiek yra mažai moterų sportininkių. Bet kodėl yra mažai moterų sportininkių? Dėl to, kad nėra infrastruktūros. Ir mes tiesiog sukamės tada tokiam ratai. Ir kaip Rūta sakė, arba tu turi išlikti stipri ir pereiti tą visą, bet vėlgi, kodėl tu turi išlikti stipriu ir kodėl tu turi taikyti su tokiom nelygybėm? Ir man atrodo, kad gal kas visuomenėje yra pristatoma kaip silpnumas, kad moters emocionalumas ir taip pat irgi pasisakymas dėl nelygybių, kad jinai jų tiesiog nekenčia ir sukantas dantis per viską arę ir eina. Tai man atrodo, kaip tik yra stiprybė apie tai kalbėti ir kaip tik yra stiprybė parodyti savo emociją ir sakyti, ne, aš ne, man tai netinka ir aš nenoriu tokiom sąlygom dirbti. Man tai, žinot, pastaruoju metu jau pradeda erzinti tokie vat, visokie pasisakymai, kad reikia moteris įgalinti. Mhm. Pirmin merginos jūs gali, tas anas trečias dešimtas. Aš galvoju, dievi, mes jau seniai žinom, kad mes galim. Mes pažiūrim istoriją ir žinom, kad mes viską galim. Kai tik kokia nors įvyksta krizė, nežinau, karai, marai, badai, visa kita, nu tai kas ten ką gali ir vaikus užauginti, ir ekonomiką atgaivinti. Nu tai paprastai būna ant moterų pečių, nes vyrai būna karuose ten išžudyti, jau ten nebėra su ko reiškia net šnekėtis. Mes žinom, kad mes galim. Mano klausimas yra, kodėl 21 amžiuje, pakartosiu tai, mes vis dar turim moteris tokiu būdu raginti. Tai gal nuimkite tas, taip sakant, kliūtis mums nuo kelių, nuimkite tuos, žinot, kaip anksčiau vergovės ten prikabindavo tos tokius metalinius bumbulus prie kojų, kad pabėgti negalėtų. Nu tai nuimkit visą tai ir mums nereikės mūsų raginti, kad jūs galit. Žodžiu, pradėkime kalbėti apie sistemines kliūtis, o ne visą laiką užmesti moterim, kad nu tai taip pasisteng, ten sukask, ten nekreipdėmėsio, ten kažkas tai. Nu kodėl? Kodėl? Kodėl aš turiu aukoti savo kažkokią gerovę, kodėl vietoj to, kad sportas tai būtų tai, kas man yra smagu, šaunu, aš matau pašaukimą, aš nu, nežinau, sekasi, darau karjerą, nu, ten visa kita, kodėl aš turiu per sukastus dantis kažką tai įrodinėti. Mhm. Arba tas pats, nu, ten, vat, moteris tos trapijos silpnos. Nu, tai čia tos trapijos silpnos, tai čia vat irgi yra toks nesenas išmislas, taip sakant. Istoriškai tai labai nesenas išmislas. Mhm. Kaip ten sakėt, Margarita, apie šaltą vandenį ir plaukikus? Jo, tai aš, pavyzdžiui, esu skaičius, kad, pavyzdžiui, jeigu ir apskritai, kad va, tas sportas, taip kaip mes įpratę jį matyti, tai yra labai prie vyriško kūno pritaikyti dalykai. Ir ten, kur vyro kūnas yra pranašesnis, tada sako, nu gerai, va, tegu moteris ir vyrai, va čia kartu rungtyniauja, ir sako, nu bet va žiūrėkite, kaip vyram geriau sekasi. Ir įdomiau vyru žiūrėti. Ir kaip jos ten įdomiau žiūrėti, ir kaip ten visa kita. Bet tos sporto šakos, kur moters kūnas yra pritaikytas labiau, pavyzdžiui, lankstumas, mes ką iš karto matome, kokia nors gimnastika. Vyrai ir moteris nedaro tų pačių dalykų. Nes aš įsivaizduoju, kad jeigu mes tą, pavyzdžiui, sportą matuotumėm per lankstumą, tai tada nu, tas vyro kūnas labai stipriai praloštų, nes moters kūnas yra lankstesnis, arba aš esu skaičius, kad jeigu plaukti reikėtų šaltam baseine, moteris vyrus įveiktų, nes mes natūraliai iš gamtos turim nu, tokio riebalinio sluoksnio, vat bent čia jisai gali pasitarnauti, taip sakant, mes ten ilgiau išbūtumėm tam vandenį. Tai va čia vat irgi tokie dalykai, kurie yra po vandeniu, tai mūsų tema yra po vandeniu, mes jų nematom, mes apie tai nediskutuojam, bet tas vat viskas taip lašas po lašos sudarinėja tokį vat, vis dar tą senoją ideologiją, kad nu ne, ne, ne. Taip moteris jūs veržėtės į tą sportą, bet juk čia ne jūsų sritis, nu iš tikrųjų, taigi jūs nesat ten tokios visokios šaunios. Kovotojas. Kovotojas arba dar kažką. Kovotojas. Taip, tai lenkiu prie Marijos. Marija Muitai kovotoja, mėgėja, taip pristačiau jūs. Apskritai, kaip pasirinkot būtent šitą sportą? Žinau, kad turbūt daug kartų atsakinėjot iš tą klausimą, bet gal kas pirmą kartą jūs mato ir girdi? Na, ši istorija eina, manau, daug metų atgal į praeitį. Tai bandysiu taip greitai viską papasakoti. Su kuo teko kovoti, turbūt pirmiausia su stereotipui reikėjo laužyti. Manau, gal nuo vaikystės prasidėjo, nes nuo vaikystės buvo labai aktyvi mergaitė ir visai, kad nenustikdavau vietos ir man atrodo dėmesio sutrikimo tam irgi davė įtakos, bet ir mokykloje mano sportiniai pasiekimai buvo ganėtinai aukšti.
Ir kaip ir norėjau karatė lankyti, kai buvau maža, bet kadangi buvau mergaitė, mano kelias kitaip pasisuko. Ir tiesiog, kad netgi ir mokykloje atsimenu, kaip sportuodavau ir nesvarbu, kokiu greičiu bėgdavau ar kokius atstumus nušokdavau, ar kokie pasiekimai būdo. Kadangi dauguma mergaičių sėdėdavo ant soliuko, tai aš kaip ir būdau irgi skatinama sėdėti ant soliuko mokytojų, kas manau, nežinau, ar visose mokyklose yra dažnas dalykas, bet mano aplinkoje tai buvo tokia aplinka. Lietuvoje mokytės. Taip, Lietuvoje mokiausi, iki 12 klasės. Ir kadangi tas kaip ir visuotinis spaudimas, kad jeigu tu vat, nesėdėsi su mergaitin, tai reiškiasi kažkas gal negerai, kodėl tu nori bėgioti su berniukais, tai gal tu čia kažkoks berniukas ir taip toliau ir panašiai. Ir kažkaip teko tiesiog gal užspausti tą savo sportinę gislelę ir menas buvo kaip ir kita mano pasirinkta šaka, kur ir įdėjau savo, žinau, norus ir jėgas ir prakaitą ir ašaras ir visa kita. O paskui paauglystė irgi galvojau apie boksą kurį laiką, bet man atrodo, nuo paauglystės iki 20 metų kiti dalykai rūpėjo. Ir prieš maždaug 3-4 metus gal nusprendžiau, kad laikas pabandyti paieškoti kažkokių kovos menų, tai kaip ir pradėjau nuo kickboksą Berlyne, paskui išgyvenau kažkiek laiko Palestinoje, ten pradėjau Muay Thai sportuoti, tada biškį Lietuvoje sportuodu ir tą grįžus į Glasgow užsiemiau rimtai ir pradėjau ruoštis varžybom. Ir tiesiog, nežinau, tai buvo kažkas, kas atrodo mano gyvenimą, ko mano gyvenimą labai trūko iš dalies ir mano visą tą visas tas energijos perteklius ir visą tą, kur aš, man atrodo, nuo pat vaikystės norėdavau kažkur įdėti, tai va, buvo įdarbintas. Lyginam Palestiną ir Lietuvoj požiūrį į moteris kovos menuose labai skiriasi? Panašus nesakyčiau. Nu, jo, gal man iš tikrųjų labai pasisekė, prie kokio aš klubo prisijungiau. Atsimenu pirmą dieną, kaip ėjau, tai man vyras su kostiumu sakė, kad aš ne čia patakiau. Tai aš sakiau, kad čia ir mano draugo, nu, ne partnerio, draugo, šiaip draugo, brolis ten sportavo ir aš per jį susisekiau. Ir tada mane trenis formatė ir supratė, kad aš ten ruošiau, bet tas vyras labai bandė mane įtikinti, kad kodėl tu čia atėjai ir kad tu čia veiki. Ir gal tada ir taip judėti nemokėjau, žinau, ir mano gal fizinis pasirinkimas nebuvo toks stiprus, bet buvau tikrai labai šauniai priimta ir gal tuo metu tenais nebuvo kažkokio aukšto meistriškumo sportas, bet tikrai labai daug pagalbos sulaukiau ir labai, labai gerai jaučiausi. O Lietuvoje tai, manau, skirtingai kokiam, gal kokio aplinkojasi, kokiam klubėse. Bet manau, net ir tai labai priklauso nuo visuomenės, kurioje mes esame. O visuomenė, kurioje mes esame, yra ganėtinai stereotipinė. Tai daug tų stereotipų tenka sulaužyti per tos 3-4 metus, kai sportuoja. Daug. Nu, gal Glasgow ne tiek daug, bet Lietuvoje, manau, daug. Ir nemanau, kad esu žmogus, kuris... Net nežinau, kaip čia įsireiškus gražiai, kaip sakoma, jeigu tokia pikta moteris, aš nemanau, kad aš esu pikta moteris, bet man atrodo, aš tokia būnu, nes kartais neturiu pasirinkimo, nes jeigu aš būsiu ne pikta moteris, aš būsiu tiesiog nustumta į kampą. Tai... Tai, žodžiu, norint apginti vat, ir nusimti tos, kaip Margarita sakė, kažkokius pančius, reikia pabūti piktam, nu, piktai. Taip, gal piktai ar... Gal ryštingai, gal ne. Ryštingai, nu taip, gal ryštingai. Man atrodo, tai tiesiog... Jeigu kas, tai vis laiką piktos. O kad ar ryštinga, ar ten ištvirmingi, pikta visą laiką. Dar bjaurios būna, nu, jeigu labai kovoja, tai jau nuožmiai. Tai man atrodo, aš tą iš nuožmių. Tai tenka atsakyti grubiai ar na, atstovėti, kad tai yra nemoteriška, ką tu čia veiki, eik, nežinau, aerobiką, pilates ir kitą sportą. Kaip yra Lietuvoje? Nu, gal ir tas, ir gal, manau, kažkoks trūkumas partnerių, su kuo dirbti, nes kad ir
sakoma, į rinką tai ne vienas, bet tu nedirbi niekada vienas, tu dirbi su dauguma žmonių ir skirtingais partneriais ir panašiai. Ir panau, Lietuvoje dar moterų kovos menų sportas, nu, boksas gan daugiau pasiekęs, bet Muay Thai labai, labai mažai moterų kovotojai. Tai, o karate? Karate, tai taip, taip irgi. Daugiau turbūt. Daugiau. Man atrodo, šiaip karate buvo gan daug populiaresnis sportas nuo sovietinių laikų. Tarp prezidentas su diržais turim. Tai turėjom. Aš pati susidūriau su tokiu pat stereotipiniu požiūriu, aišku, labai mėgėjiškai. Prieš kokius 4 metus bandėm susiorganizuoti pirmasis treniruotės bokso, bet klasikinio bokso, ne šiaip bokso aerobinio, kur užsimauni pirštinės ir vaidini, kad čia labai judi. Tai buvo labai, aš ilgą laiką kovojau su to požiūriu, kad suges tavo laikyseną, žodžiu, kad tavo kūnas taip pasikeis, mėgėjiškai sportuojant, ir šiaip kam tau, taigi čia agresyvu, aš sakau, aš einu su vyru, ai, tai eini pasimušti maždaug legaliai. Tai toks irgi požiūris, kur jo, ne kaip sportas, o kaip kažkokia priemonė santykiams aiškintis. Tai, taip, ir labai daug tokių komentarų, visokių pasiau, jokingų, kuriuos aš irgi kaip ir piktai atsakau, arba vis neatsakau, bet tada irgi toksai, tik mes čia tik jokaujam, kaip tu čia jokų nesupranti. Aš suprantu jokus, bet man tokie jokai nejokingi. Tai tiesiog. Ir maždaug, kad tai neseksualu. Tai vat, būtent, kad kas yra seksualu ir kas tai yra... Tai turėtų būti seksualu. Taip, taip. Toks kultūroje nu, tas seksualumas. Mes turime suprasti, kad atskirkime du dalykus. Kas yra lytinis potraukis ir kas yra seksualu. Tai lytinis potraukis tai yra hormonai. Hormonai sukyla, poreikis sukyla, taip sakant, neramu darosi. Hormonai nurimsta, einam daryti mokslinių darbų, taip sakant, užsiminėti kažko kitu. Tai čia yra vienas dalykas. Bet kas kultūroje yra seksualu, tai yra visiškai kultūriškai suformuotas dalykas. Tai vienoje kultūroje tas yra seksualu, kitoje kultūroje tas yra seksualu. Jeigu ten toli, taip sakant, po pylinkės nebėgioti ir... daugiau susikoncentruoti tą mūsų vakarietišką kultūrą, tai mes istoriškai tiesiog galim pasižiūrėti. Kad, pavyzdžiui, renesanso laikais kudutės ten tos, nu kaip dabar čia tokios, nu mes sakytume tokios jau anoreksiškos merginos, nu ten nieko seksualaus nebuvo. Ir prieš tai, pavyzdžiui, renesanso laikais brandaus amžiaus moteris buvo laikomas kur kas labiau seksualiomis negu jaunos moteris. Ir jeigu, nu taip, pajukaujant, jeigu vat yra duktė ir yra mama, mama visą laiką laimėtų tas varžybas, nes jinai jau yra brandi moteris. Renesanso laikais moteris viniodavosi aplink taliją audinius tam, kad nu, tas liemuo būtų tvirtas, nu, toks tvirtas, stambus reiškia. Niekas neryškino jokios krūtinės, jokio, niekas apie tai nešnekėjo, tai buvo visiškai nu, kitaip suvokiami tokie dalykai. Ir mes galime matyti, kaip per istoriją kito, tai atsiranda, reiškia, akcentuojama krūtinė, tai klubai, tai paskui ten 20 amžiaus pradžioje tokios, nu, kaip mergait, moteris berniukai, ta prasme, kad nu, plokščia krūtinė, visiškai kudutės ten, reiškia, jokių klubų. Paskui vėl, reiškia, kažkokie tokie dalykai užplaukia, tai kokios ten, tai yra visiškai, visiškai kultūriškai suformuojami dalykai ir iš esmės, ką norime, tą galime laikyti seksualiu. Man tai labai šiaip gaila, vat, pavyzdžiui, iš tikrųjų prisiminu savo paauglystę, kiek teko vat, patirti streso, vat, neturėdama, tarkim, krūtinės tokio, kaip vat, įsivaizduodavo, kad reikia turėti. Arba, vat, tai, grįžtame prie tų stereotipų, man reikėjo išsiverkti, kad mane vėl leistų sportuoti plaukimą tėtis. Aš ten buvau sportavus tuo metu ir krepšinį, ir plaukimą, paskui susilaužiau pėdą, išėjau iš plaukimo, bet pasveikus labai labai norėjau grįžti. Ir jo argumentas buvo, kad tu neiki plaukimo, nes plaukikiu yra siauri rėmenis ir platus pečiai, ir čia yra ne, labai negražu, neseksualu kaip moteriai. Ir man 11 metų mergaitai reikėjo atsilaikyti prieš tokį jo argumentą. Ir aš manau, kad nu, tai labai parodo, nu, kiek... Nu, iškreiptas yra tas kažkoks pat požiūris į moteris ir kaip jos turėtų būti. Kaip jos turėtų kas pasakė, kad platus pečiai yra negražu arba siauras liemuo yra neseksualu. 90-osius metus prisimkim, kai buvo toks labiau toks uniseksinis... Tai jis dabar sugrįžęs, aš kažkodėl būti, jo, nu tai va, taigi ten kaip tik dar pridėdavo ten į tuos pečius, kad tik tai būtų kuo platesni. Dar norėjau pridurti irgi, gal panašių komentarų buvo susilaukusi kaip
gal prieš kokius 6 metus, kai pradėjau daugiau bėgioti ir pradėjau gal svorius kilnoti, tai man gal, buvęs mano partneris sakė, kad gal tu nekilnok tų svarmenų, nes pas tave ir taip kaklas yra. Bet čia jie didelė, tai paskui bus labai didelė. Ir jis kaip ir jokais pasakė, bet aš tą labai skaudžiai priimu, nes galvojau, aha, tikrai aš kompleksuoju dėl savo per didelių pečių, tai gal tada bus tikrai per didelė ir labai keista, kad vėlgi kaip, tiesiog kaip tas kūnas traktuojamas, kad jis atrodo tikrai kalintas yra meta trapumė ir tu net negali iš to išeiti, nes jau mat būsi nebe moteris, o tiesiog kodėl nėra gražus kūnas, kuris yra žmogus, kuris savo kūnu patenkintas, kad ir koks jisai būtų raumeningas, neraumeningas. Mm. Ir aš pasakiau, pradėjau daugiau sportuoti, gal netgi iš šeimos susilaukiau, dėjom, ir jie pasakė, kaip čia raumenis užaugo. Bet aš jaučiausi labai gerai, nes aš jaučiausi stipri ir aš jaučiausi sveika, sveika ir savim pasitikinti. Ir aš nematau, ta prasme, kodėl tai yra negražu. Ta prasme, laimingas žmogus yra daug gražesnis už kažkokią sutrupėjusi, kaulėta, depresuota kūną ir žmogų. Ir kiek moterų įdomu, nu, atsisako tos, galbūt nori eiti tą sportą ir galbūt tikrai jaučia aistrą ir norėtų išbandyti savo jėgas, bet vat, pasirenka vis dėlto nu, eiti kitą linkmę, nes tai yra nemoteriška. Arba taip, aš būsiu su raumenim ir manęs nenorės vyrai. Ir aš taip, būtų. Taip, mes kuri padarys špagatą, tai jau tikrai pasiseks ją, ar ne? Jo. Arba mėtis kaspinus, jau tai tikrai gyvenime bus 100 balų. Taip, iš tiesų sudėtinga apibrėžti galų gale, kad na, mūsų kūnai priklauso tik mums ir kokios formos jie bebūtų, jie yra mūsų kūnai. Apvalus kriaušės, į ką mus bando įstatyti ir mada, ir stilistai kartais net, ar ne, na, bando pamaskuoti tai, gal kuo mes visai esam patenkinti. Kitas dalykas, ką norėčiau dar spėti paliesti, tai būtent seksualinis priekabiavimas sporto industrijoje. Ir turėdama unikalią galimybę susitikti su Ruta, tai norėčiau dar truputėlį per šitą prizmę klustelti, ar mokantis užsienį apskritai buvo na, bent minčių, kad yra kažkas panašaus aplinkui ir teko patirti na, tai, kas galėtų vadinti šiandien dienai ir būtų galima įvardyti kaip vienokį ir kitokį priekabiavimą. Asmeniškai man neteko tiesiogiai jūs susidurti ir patirti priekabiavimą, tačiau na, tikrai esu ne kartą jautusis nepatogiai ir nu, kur tu nelabai supranti ir ta, aišku, riba tokia labai nu, plana, kur tiesiog yra žvilgsnis ir kur tu žiūri ir matai, kad tave nužiūrinėja ir visai akimis tyrinėja nepatogiai, jau peržengiant mano kažkokią ribą. Bet aplink be abejo tų kalbų ir atvejų tikrai buvo ir ne vienas ir artimoje aplinkoje teko girdėti, kad nu, vyksta ne tiek gal fizinis, bet žodinis priekabiavimas, tie patys irgi žvilgsniai ir kažkaip vat, pasisekė pačiai su tuo taip labai iš arti nesusidurti, bet jo, tai yra gan dalykas, kuris egzistuoja tikrai ir dažnai ir aišku yra nutylėjami tokie visokie vat, įvykiai, nes nu nepatogu, baisu ir kartais, kaip minėjau, ta, tokia vat, riba neaiški, kur vat, tu pati pradedi abejoti savim, ar čia vat, buvo ką tik kažkas tokio, kas pažeidė mano erdvę, ar aš čia tik tai taip interpretuoju ir tu gal pasilieki vat, su tą mintim ir na, jo, bet... Dar, Margarita, kaip ir minėjo, kad na, daug vyrų yra treneriai ir galios pozicijoje, ar ne, moterų tikrai trūkumas yra, ar, nežinau, jūsų aplinkoje buvo kažkoks balansas tarp vyrų ir moterų trenerių, su kuriais teko dirbti? Na, sakyčiau, vis tiek dominavo vyrai ir treneriai, vyrai ir sportininkai, moterų tikrai nebuvo tiek daug ir vis dar nėra, iš tikrųjų, plaukime, kiek pastebėjau, moterų trenerių ženkliai mažiau yra. Nebuvo kilus mintis, kad vat, jūsų indėlis gali pakeisti tą
proporciją ir treniruoti, pradėti, negalvojot niekada? Jo, buvo ir kyla kartais toks mintis. Ne, nu, nepadėta į šalį ir užbrauktas brūkšnys? Na, nežinau, bet kažkaip vis nepaleidžiu tos minties, tai gal ir bus kažkas. Įsivaizduojat ateity. Norinčių, kiek į mergaičių sportuoti, jeigu trenerė būtų Rūta. Aš tai leisčiau savo dukrą, tik dar dukros reikia. Dar Marija klausimą. Draugių dukteris. Draugių dukteris, taip. Turiu vieną norinčią ir galėtų būti puiki mokinė. Marija, bet būtent muitai sportas, jisai, nu kaip, kad ir koks vyriškas bebūtų, jisai moteriškė. Aš savo aplinkoje žinau tikrai nemažai moterų merginų. Ar nebuvo kilusi mintis steigti, nežinau, kažkokią organizaciją, kuri padėtų laužyti tos stereotipus dar labiau, kad ne vienas jūsų balsas būtų, o kokia nors muitai merginų asociacija tai... nuožmiosios. Tai manau, kad gal jo, reiktų grįžti prie pasaulinių tendencijų ir gal netgi pačio Tailando, iš kur Muay Thai kilęs, tai ir tenais vyksta daug pokyčių su Muay Thai kovų menų scena, nes tradiciškai moteris buvo neleidžiamas į vieną svarbiausių ringų, vadinasi lumpiniai, bet dabar buvo kaip ir istorinė diena, kai pirmą kartą tenais vyko moterų kovas, tai netgi Muay Thai tėvynėje yra žymus pokytis ir kas anksčiau būdavo, pavyzdžiui, per televizorių rodomas kovas daugiausiai buvo vyrų, bet kažkaip pandemijos laikais tai pasikeitė ir netgi vienas žiūrimiausių kovų tapo moterų ir labai daug moterų žymių ir svarbių ir meistriškų kovotojų atsirado tiek ir Tailande, tiek ir pasaulinių lygio ir yra šiek tiek, gali būti visai ką daugiau, bet ir tiek ir kažkokių forumų internetinių, tiek ir socialinių medijų grupių, kur moteris dalinasi kovų menų, tarkim, Muay Thai naujienomis ar kažkokiais paskalom. Bet taip, Lietuvoje gal irgi kažkokios kilo idėjos, bet dar net nežinau, kur mano koja bus su šaknimi įaugusi, galbūt niekur. Bet jo, gal manau būtų įdomu gal kažką ateiti ir kaip ir svarstau, gal ne būtent su kovos menais, bet šiaip su sportu ir gal sporto prieinamumu ir traktavimu, nebūtinai moteriams, bet ir vyrams ar mergaitėms ir berniukams ir kaip mes suvokiame sportą, kas tai yra ir kaip jis yra prieinamas ir kaip jį matome ir kas tai turėtų būti. Taip, na va, matot, jau pokytį kažkokį galim tikėtis, man geriau, būtent sportą, kurį taip sunku išjudinti, kaip tą, sakėt, tokį postumentą. Ar kokio pokyčio mes galėtumėm tikėtis, Margarita, ypač po tokių, na, subruzdimų, ar ne, kaip būna, kad pajudina bendruomenę mitių, bet čia pat užgesina kažkas, ar sporto bendruomenė tokia ir liks neišjudinama jūsų nuomonė, ar vis dėlto yra vilčių, kad, na, galbūt išjudės ledai lyčių lygybės. Tai kai pradedi judinti, tai gali išjudinti bet ką. Taigi mes ir patarlę tokią turim, kad lašas po lašo ir akmenį pratašo. Tik tai mano toks lūkestis būtų, kad jau kai judinsim, tai kad mes taip sistemiškiau pasižiūrėtumėm, kad nu nebūtų vien tik tai apie skaičiukus. Kartu. Jo, kad mes matytumėm, kad kodėl mums to sporto reikia. Kodėl? Nu, sveikatinimasis, žmonių saviraiška, nežinau, galbūt dar kažkokie argumentai gali atsirasti. Ar mes norime, kad mūsų vaikai, berniukai ir mergaitės turėtų tas pačias galimybės? Greičiausiai visi pasakys taip. Taip. Ir, pavyzdžiui, jeigu apie kovos menus šnekant, tai aš galvoju, taigi čia mergaitėm, tai kaip tik galvojant, kokią mes čia visuomenė gyvenam, tai visom privaloma tvarka ten to kovos menai turėtų būti, taip sakant, ugdomi. Nu, čia aš pajaukavau. Geriau, aišku, ugdyti visuomenę, kur dėl tokių priežasčių nereiktų užsiminėti kovos menai. Bet iš principo mes norime, kad tie mūsų vaikai turėtų vienodas galimybės. Norim. Nu, tai viskas, pirmin, darom. Ko trūksta? Infrastruktūros trūksta. Stereotipai ten kažkokias kliūtis sudaro, ne? Kažkokius, nežinau, atstovavimo, gerų pavyzdžių, nu tai viskas dirbam, reiškia, kažko trūksta tų role models, viskas,
mėgina pritraukti, trūksta investicijų, infrastruktūros, darom šituos dalykus, tam, kad nu, tie mūsų vaikai, nu ir mes paskui, taip sakant, turėtume tas vienodas galimybės. Tai man atrodo, čia viskas priklauso nuo to požiūrio, nes jeigu tu ateini su tokiu požiūriu, ne, čia ne moteriškas rytis, tai tada, kas besitiktų, tu visą laiką ieškai priekabių, kad, vat, pažiūrės nesusitvarkė, to nepadarėt ir trečias dešimtas. Kada tu matai, kokio tikslo tu nori siekti, tada tu ieškai galimybių ir sprendimo būdų. Ir tai yra visiškai kita prieiga. Ir jeigu tu tokios prieigos laikaisi, tai aš manau, to pokyčio galima pasiekti labai greitai. Jo, mes ir labai tikimės. Dar norėjau pridurti, gal irgi šią temą, manau, labai svarbu kartu organizuotis ir kartu bandyti tą siekti, nes tiek vienas laukia ne karys, viena laukia ne karė. Ir jo, manau, tikrai labai yra svarbu moteriams susiburti ir kažkaip, man atrodo, net pačioms moteriams yra svarbu atsisakyti kažkokių stereotipų ir man atrodo, nors dabar ir ganėtinai daug pasiekėm skaičiais, bet tuo pačiu, tokį irgi norėjau pavyzdį gal panaudoti sporto platesnė tema, kuris mane labai papiktino ir vyko šią vasarą, kuris rodo, kad mum nu, dar yra ko stengtis, kaip vyko iki velo maratonas. Tai vyrams buvo distancija minti 100 km, moterims tik 50. Ir viena moteris parašė organizatoriams, ar galima tą distanciją pakeisti ir moterims minti 100 km. Tai iš organizatorių ar tenais administracinės pusės atrašė, deja labai atsiprašome, bet tai yra organizatorių konceptas ir tokia strategija ir prašome išbandyti savo jėgas 50 km distancijai, kur ne tik, kad kaip nėra pasirinkimo, tu tiesiog tik 50 gali minti, tu prasme, aš net nesportu. Duodama dviračio sporto, numenu 100 km Lietuvoje lygiu keliu, tikrai neproblematiškai ir man čia tiesiog labai keista, kad 21 amžyje... Tas konceptas toks atsiranda. Taip, konceptas, aš nežinau, koks šio konceptas, tiesiog strategiškai... Paskui pat vėl turėti pasiteisinimą, kad va moteris tirpnes, nes jos numena 50 km, tai... Nežinau, galbūt... Gal turėjo išdalinti rožinius buteliukus 50 galbūt, km. Galbūt, bet rožinį. Tai labai papiktino mane ir kažkaip keista, kad tai iš organizacinės pusės buvo kaip limitas uždėtas ant moterų, kiek jos gali minti. Ir suprantu, kad galbūt ne visos norėtų ar galėtų 100 km minti, bet tas pasirinkimo neturėjimas yra labai blogai. Ir tikiuosi gal kitais metais... Tai arba pasikeis, mes arba tikimės, kad jie išgirs šitą diskusiją. Arba bus protestinis 100 km organizuotas minimas. Arba turėtų ne viena rašyti skundą, o visos dalyvės parašyti jungtinį skundą, arba dalyvaujam, arba neįvyksta jūsų tas važiavimas. Tai vat, turbūt čia vėlgi reikia apsijungimo. Aš džiaugiuosi, kad mes šiandien susijungiam ir galėjom pakalbėti, padiskutuoti, gal tai davė kažkokį, nežinau, impulsą, kažkaip veikti ateityje, kažką įgyvendinti, o aš labai džiaugiuosi, kad Rūta, Margarita ir Marija buvot drauge nepatogaus kino festivalio programos filmus, nepraleiskite pamatyti kino teatruose gyvai ir taip pat visus filmus virtualioje kino salėje platformoje nepatogus-kinas.lt iki spalio 31 dienos, mes atsisveikinam ir labai ačiū už dėmesį.